paprastas būna kažkur, nu, net pasišiaušęs, bet trupučiukai užsidarkęs, aš tokiu žiūrėčiau, kad man rankos pabosto, kad tas sakutės, kad trupučiukai atsiranda. Tai yra toks žaistukas. Šiukas įsidarkęs, jis transformerį yra vadinamas. Na, vienas dalykas, jis turi tas savo antenas ir ragiukus, ar ne, visai neausytas. Jis su jais labai gražiai susidės su aplinka kartais gamtoj. Jisai gyveno daugiau tokiuose kažkur dykumos, ar ne? Jis ten su visokiais rastais nučiūrus ir susijęs. Jeigu išsigęs dabar, va, visą taip gražiai ramai stovim, ne, ne, nesibaidus, va, ir akytės pilnai rodo, ne? O kartais, kai būna ateina tokia grupė ištikę, va, tai stumtos ir rėka, jie mušasi, tas trupučiukai išsigęs ir jis tad iškart visas išsitempia. Nu, kad toks taip, kaip prastukas, toks nelygus nulūžęs, pastato savo tas ausytas. Ir primerkėkis, nes paspirėta ryškiausia buvo tai išsienakys. Jeigu ten buvom pasmonę, arba va, pasliepsnuotą pelėdą, tai akis tokios paveik jodos, ar ne? Tai va, paskitas jas yra labai labai ryškios ir pirmiausia, ką pelėdas leipo į savo akis. Jeigu jį nemato, tai ir tu jas nematai. Tai va, čia įsivaizdavau, kaip jisai, kokius formų turi mūsų transformeris. Čia jis abiem atvejais toks trupičiuką susijaudinęs yra, tai vienu atveju jis išsigandęs bando nuskuotis.